Mums reikia jį paleisti, kiek galima toliau. Viskas paruošta. Geriau vėliau nei niekada. Kvintai, mes pasiruošę. Gerai, distancinis piloto valdymas yra laive. Eikite pro iš šoninį denį, kad patektumėte į triumą. Tu galėjai tai pasakyti anksčiau. Oi. Na kągi, žiūrovai, mūsų tikslas dabar eiti į valdymo kambarį, kad paleisti štai šitą droną į viršų, kad jisai truputį nukreiptų visą dėmesį nuo mūsų laivo. Svarbiausia, mes turime šitą daiktą, tai dabar galime keliauti. Jau jaučiu, kad artėja žaidimo kulminacija. Ir štai dabar dar galime pasitobulinti. Tikrai užsidėsiu didesnį jėgą ant snaiperio. Ketvirto lygio jėga. Štai patobulėjo 1760. Turės šaunamoji galia. Ir užsidedam ilgesnę apkabą. 15 šovinių galėsime turėti apkaboje, tada nereikės susitaisinėti labai dažnai. Ir Parkeris jau mūsų laukia. Taigi, nieko nebelieka, tik atsidaryti duris ir judėti. Tu mastai, kodėl aš paleidau Regiją Solis? Taip, kas tave išgąsdino? Ar ne per daug vaikiška šauktis dievų įniršio? Palydovo taikymo sistema. Įveskite leidimą. Laikas atėjo, Brainai. Praraskite viltį visi, kurie žems čia. Leidimas duotas. Šaunamas lazeris. Aš suskaičiavau, kiek laiko jums liko. Siunčiu dabar. Ei, ar mums pavyks? Ei, mes neturime laiko žaisti su monstrais. Nu, aš noriu žaisti su jais. Kai nežada prarasti gyvybę. Bėk, Jill, nesustok! Artėjame arčiau. Oi, gavau vieną. Džil, tai negerai, darosi karšta. Karšta? Parkeri, mes turime labai mažai laiko. Štai liftas, gerai.
Gerai. Kylame viršų. Ar leidžiamės, net nežinau. Mums nebeliko laiko. Nagi, tu nenori čia mirti, ar ne? Paskubėk, mums neliko laiko. Rachel, prakeikimas, ar tu kada nors pasiduosi? Oi, dabar čia įsivėlėm tikras peštynės. Ir čia dar atėjome į tokį klaikų labirintą. Pirmą kartą žaisdamas tikrai neatsiminsi, kur eiti. Kur yra distancinis piloto valdymas? Bandysime, žiūrovai, išsiaiškinti kelią. Jeigu ką galėtumėm greitai nuskuosti, jeigu dabar nepavyktų. O ne. Atsiprašau, bet aš neturiu laiko žaisti su tavimi. Kokia čia makalynė. Antras dublis. Rachel, prakeikimas, ar tu kada nors pasiduosi? Na, bandome čia pasižiūrėti, kas čia yra šitame kambarėlyje. Tai ne kontrolės. Kur yra distancinis piloto valdymas? A, čia pasitobulinimas, bet nieko daugiau, tik tais tas. Per reikalą čia ėjau. Ta Rachel čia mūsų laukia. Na, judam į priekį, judam, judam, judam. Su savo joku. Atsiprašau, bet aš neturiu laiko žaisti su tavimi. Ne, ir vėl jis mus gaišina. O, dar čia sugaišau. Gerai, einam. Visai nebedaug beliko. Visai, keli žingsniai tik tais. Pakeikimas, mes jau dabar turime laiko. Ir dar ta durnelė mus užpuolė. Trečias dublis. Trečias kartas nebemeluos. Tikrai. Prašvilpsiu pro čia kaip vėjas. Rachel, prakeikimas, ar tu kada nors pasiduosi? Kur yra distancinis piloto valdymas?
šauniai. Bėgam. Dabar žinom kelią. Nėra reikalo čia su jais kovoti. Atsiprašau, bet aš neturiu laiko žaisti su tavimi. O gerai, išlipdau. Net nesužalojo manęs. Štai čia yra perfekt praėjimas pro šitą vietą. Pakeikimas, mes neturime laiko. Štai taip, dvies prieičiau. Ne, ne, su jais irgi. Štai taip reikėtų. Štai ir valdymas. Negi, padarom tai. Septintojo epizodo pabaiga. Susitiksime žiūrovai kitame epizode, kitoje dalyje. Ir žiūrėsime, kas atsitiko Jill ir Parkeriui. Iki greito pasimatymo.